Ukrainos prezidento patarėjas sako, kad nuo Rusijos sukelto karo pradžios žuvo iki 13 tūkstančių ukrainiečių karių, nors pati kariuomenė tokių skaičių nepatvirtino. Kas apskritai daugiau žinoma apie sužeistųjų ir žuvusiųjų kare skaičius, apie tai užsienio naujienų redaktorė Jolanta Paškevičiūtė. Labą dieną. Labą dieną. Kiek apskritai galima tikėti, pasitikėti skelbiamais skaičiais apie žuvusiosius ir sužeistus, kol vyksta karas? Na, jeigu mes mėginsime išsiaiškinti tiesą, tai iš tikrųjų labai greitai paslysime, nes, kaip sakoma, per karą pirmoji žuvo tiesa, ypač tokių jautrių klausimų, kaip aukos, kaip netektys, nes tai yra iš tikrųjų labai svarbi informacija, beje, rodanti, kaip šalims sekasi kariauti. Na, štai kalbėjome apie, ekspertas kalbėjo apie Bachmutą ir faktiškai padėti Rusijos propaganda išnaudoja na, savo naudai. Štai mes turime medžiagą pateiktą Rusijos šaltinių, kuri turi parodyti, kokios yra didelės ukrainiečių aukos, neva užfiksuota kažkur tai netoli Bachmuto, tai yra na, kapai, kuriuose yra palaidoti žuvę ukrainiečių kariai. Tačiau suprantama, kodėl tokia informacija abi pusės skelbia nenori ir apskritai nesautos teigia, kad nesivadovauja kariaujančių šalių pateikiamais duomenimis, nes jie iš tikrųjų atrodo na, nepatikimi. Iš tikrųjų, faktiškai paskelbti duomenis, kad ir prezidento, na, Ukrainos prezidento patarėjo Michailo Podoliako, jog Ukraina neteko 10, 12, 13 tūkstančių karių. Na, beje, panašius skaičius pateikė ir prezidento administracijos patarėjas Oleksijus Arestovičius. Ar tai yra oficialūs skaičiai, žinoma, ne. Kad, nors jie sako, šie pareigūnai sako, kad kariuomenės, tai yra kariuomenės generalinio štabo skaičiavimai. Tačiau pagal Ukrainoje galiojančią tvarką, na, oficialius duomenis turi teisę skelbti kariuomenės vadas, prezidentas arba gynybos ministras. Duomenis skelbia pareigūnai. Aišku, tai yra faktiškai, na, ko gero reakcija į neseniai paviešintus ir paskui, na, pašalintus iš oficialaus pareiškimo Europos komisijos pirmininkės Ursulos von der Leyen. Na, patiktus skaičius, kad galėjo žūti apie 100 tūkstančių Ukrainos karių. Taip, 100 tūkstančių. Čia nuskambėjo plačiai, nepaisant to, gal kaip tik dėl to, kad labai staiga buvo pašalintas po to. Tas įrašas, ta vieta, kur kalbama apie 100 tūkstančių, ar yra vis dėl to pagrindo ieškoti, manyti, kad, na, ne šiaip sau, ne, ta von der Leyen patikė būtent tokius skaičius ir kokių čia galima ieškoti priežasčių, kad tai buvo taip greitai pašalinti? Na, pašalinti buvo, nes Ukraina pareiškė protestą, pareiškusi, kad yra na, netikras ir labai neobjektyvus skaičius. Ir paskui pati Europos komisija paaiškino, kodėl neliko na, tos dalies pareiškimo, nes drauge neva buvo sudėti žuvusieji ir sužeistieji. Todėl išėjo toksai didelis skaičius. Na, Ukrainos pareigūnai taip pat galvoja galimas dalykas, kad na, kalta tiesiog ta statistika, kai yra fiksuojami ir apskritai iš, na, išėję iš galbūt ištraukti, išėję iš rikiuotės kariai sužeistėjai turima galvoje, nes kaip Kijevas teigia, didžiąją dalį 90% sužeistųjų gražina vėl į rikiuotę. Nes vėlgi čia yra Kijevo skelbiami, na, skelbiami duomenis, kad stengiasi laikyti standarto, per kiek laiko karys sužeistas turi būti išvežtas iš na, tos vietos, kurioje laukia pagalbos ir kad ta pagalba turi, per kiek laiko pagalba turi būti suteikta sunkiai sužeistam ar, sakykime, vidutiniškai sužeistam kariui. Kadangi tai na, vis dėlto buvo Kijevo protestas ir ko gero Europos komisija jisai įtikino, tai šį tiesiog pareiškimo dalis buvo išbraukta, na, tiesiog ištraukta, panaikinta iš pareiškimo. Pati Rusija irgi nenori skelbia skaičius. Rusija nenori skelbia duomenis, tačiau jeigu grįžtume, sakykime, prie Ursulos von der Leyen pateiktų duomenų, tai, na, jie nėra, kaip sakoma, iš lubų, nes visai neseniai Amerikos pajėgų generalinio štabo pirmininkas Markas Milis taip pat paminėjo panašų skaičių, paminėjo, kad štai Rusija galėjo netekti 100 tūkstančių sužeistųjų ir žuvusių kare prieš Ukrainą ir ko gero tiek pat neteko ir Ukraina. Na, kita vertus,
Iš jų skaičiais generolas bandė pagrįsti savo mintį, kad kai tokios netektys, ko gero, Kijevas ir Maskva, na, žiemą turi pagalvoti apie derybas. Na, vienu žodžiu, skaičiai kartais pateikiami ir siekiant savų tikslų, nes turint galvoje, kai, sakykime, Ukrainai iš tikrųjų buvo labai bloga padėtis fronte ir kai Ukrainos kariai, kaip patys dabar teigia, prisimena tą laikotarpį, kaip jie sako, neturėjo kuo šaudyti, tai iš tikrųjų prezidentas Zelenskis pareiškė, kad Ukraina per dieną netenka iki 100-200 karių, apie 500 sužeidžiama, kuomet kreipėsi Europai, pasauliui, tiekti Ukrainai kuo daugiau ginklų. Na, o apie Rusiją kalbant, jinai taip pat labai nenori skelbė savo duomenis dėl tų pačių priežasčių, nes faktiškai rugsėjai buvo paskelbti paskutinį kartą duomenis apie 6 tūkstančius, atsiprašau, žuvusiųjų, tačiau kita vertus, turint galvoje, kokia buvo mobilizacija, kiek daug karių, na, blogai paruoštų, blogai aprengtų, blogai ginkluotų buvo pašaukta į frontą, tai galima iš tikrųjų teikti, kad Rusijos pateikiami skaičiai yra labai toli nuo tikrovės, turint galvoje, jog faktiškai Afganistane, Afganistano kare, kur tokių, na, tikrai tokių kasdienių mūšių nevyko, žuvo per dešimtmetį 15 tūkstančių sovietų karių. Na, faktiškai rugsėjį buvo paskutiniai duomenys ir Rusija iš tikrųjų labai nenori skelbė savo skaičius. Na, taip pat buvo kalbama apie tai, pavyzdžiui, generolas Milius pateikė ir kiek civilių galėjo žūti Ukrainos kare, Rusijos kare prieš Ukrainą. Ir tai yra 40 tūkstančių. Na, matyt, bet kuriuo atveju tie tikrieji skaičiai ir mastai paaiškėjo jau po karų. Na, Zelenskis pasakė labai aiškiai, oficialius skaičius pateiksime, kai ateis laikas. Na, o laikas, suprantama, kada. Tai kai bus aišku, kai pergalė kare. Ir tikėkime, kad jį bus kuo greičiau.